Vienas iš DreamWorks įkūrėjų Jeffrey Katzenbergas teigia, kad dirbtinis intelektas sumažins animacinių filmų blockbusterių kūrimo sąnaudas maždaug 90%. Dirbtinis intelektas smarkiai sumažins animacinių blockbusterių kūrimo sąnaudas, teigia ilgametis pramonės vadovas Jeffrey Katzenbergas. Nežinau pramonės šakos, kuri būtų paveikta labiau nei bet kuri žiniasklaidos pramogų ir kūrybos aspektas. Ketvirtadienį Bloomberg naujosios ekonomikos forume vykusioje diskusijoje sakė Katzenbergas. Senais gerais laikais, norint sukurti pasaulinio lygio animacinį filmą, galėjo prireikti 500 menininkų ir 5 metų. Nemanau, kad po 3 metų prireiks 10% tokio laiko. Dirbtinio intelekto diegimas 10 kartų paspartins skaitminę pramogų pramonės transformaciją, sakė 72 metų Katzenbergas, kuris garsėjo kaip Walt kino studijos prodiuseris, o paskui kartu su režisieriumi Stevenu Spielbergu ir Hollywoodo vadovu Davidu Jeffenu įkūrė bendrovę DreamWorks. Antrąją forumo Singapūrė dieną Katzenbergas kartu su kitais verslo lyderiais kalbėjo apie taip, kaip naujos technologijos pakeis mūsų gyvenimą ir darbo būdą.